kur nuskina žolės rūtas, tas bernėlis balamutas. Kur nuskina žolės rūtas, lyg juodai žemalai. Ir nuskini su bitino, ežerėlin paskundino. Ir nuskini su bitino, ežerėlin. Jau vakaras taisas. Paskubinkit greičiau visą čia ruošt. Nepamatysime, kaip Martalas su svateliu baltomorško apsigaubino raganų prie vartų sustos. Paskubinkit. To gal reiks ir lik pirmų gaidžių lauk. Suspasmagi visko, nu. Pirmą kai švežį atvažiuoju. O paskui tik visą. Pamatysime, išgirs morkius atadundant. Varpelius atskumbuliuojant. Neskubas gyvėselė, kol dar vorantai nepapuošti, klakis, o dagi žinokit ir lovą nepakloti. Sako, kraičių labai daug, arkliai nepalak zovadu. Atvažiuoja. Bajūrėkis, kraičius peročių paupėlį važą. Kad pasigirdo, gido ramo. Eitugi gal mežienė pritriubėjo. Pritriubėjo, tai tau ir girdžia. Pritriubėjo mežienė ir nebegirdžiama, tai... Gerai, tvarkykims greičiau, o tai jums ir užlaiks kaip nesulai. Margoj, tas statulytas, o greičia kepti, o visą gotavą. Ar viskų sodį pririšėt? Reikia do kelias kiekes negliaudytų riešučių ir obuoliukų pririšten. O šyva, pririšiau šermukšnio uogų. Matot, kaip gražiai raudonuoja, kaip kvietkai. Oi, šermukšnį būtinai reikia. Nuo piktos akės, nuo nelabojo saugo. Reikia gido daugiau... Žibulių va, paperėlių, gi bus gražiau, ką? Reikia. Taigi yra da morkų, žesnokų, čibulio, gerai būtų? Gerai. O net kokį grožo agratnykų padirbai ir sodant pririšiai. Ale ir gražumas, ir prašmandumas va šitą agratnyką. Sodas bagotas, tai yra agratnykas negi prostas. Kad pravarnus ir viso pilnas būtų jaunųjų gyvenimas. Neškim gryčio ir kabinkim, o stalai tai suruošti. Atvažiuoja ir zvanėliai tinguliuoja. Oi, žiūrėk, su kirpom lyja, nu. Matai iš dangaus, kad paspyla. Laikyti vaikeliukai, pasirinkit su kirpu. Sveiki, gyvi.
Dieve, kas jūs čia esate? Ar geri žmona? Mes esam geri žmona. Karoliškos gimina. Taip. A kas jūs tokie? Vargai, ubagai, o gal čigonai? Čigonai, čigonai, tikrai čigonai. Mes esam geri žmonas. Karoliškieji, ieškam irgi gerų žmonių. Geros vietos. Kur būtų galima gerai apsistoti? Mūsų čia atvažiuoja, va, 30 vežimų. Atvažiavom ir ieškom vietos, kur mūsų turtus padėti. O jeigu neatsina, tai mes važiuos nuo vietos ieškoti kitur. Kitur, matom. Nelysim kokios barsų kurvos. Ar baladų gušto. Čia jum. Ne barsų kurvai. Ne, ne, ne. Ir ne paladų gūštas. Ne paladų gūštas. Čia žmonas, pagoti. Pagoti. Dvarai. Guravoti. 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 Vartai. Taip. Durys gelažinės. Zomkai sidabriniai. Raktai auksiniai. Auksiniai rakteliai. Grindys. Ažalinas. Ažalinas. Užalo tikro. A. Sienos sadulynas. Taip. Patalai šilkiniai. O, šilkiniai. Čia bit nebilekom vaikščio. Nebilekom. Atvažiuoja žolinai, atvažiuoja mūsų broliai, atvažiuoja žolinai, slauna gimina. Atvažiuoja žolinai, slauna gimina. O kur tavo kepura, o kur tavo kiaunina, o kur tavo žalžolinai, slauna gimina, o kur tavo žalžolinai, slauna gimina. Vaivo mono kepura, vaivo mono kiaunina, vaivo mono žalžolinai, slauna gimina. Vaivo mono žalžolinai, slauna gimina. O kur tavo surdutas, o kur tavo krominis, o kur tavo žalžolinai, slauna gimina. O kur tavo žalžolinai, slauna gimina. Vaivo mono surdutas, vaivo mono krominis, vaivo mono žalžolinai, slauna gimina. Vaivo mono žalžolinai, slauna gimina. O kur tavo čiabotai, o kur tavo juchtiniai, o kur tavo žalžolinai, slauna gimina. O kur tavo žalžolinai, slauna gimina. Vaivo mono čiabotai, vaivo mono juchtiniai, vaivo mono žalžolinai, slauna gimina. Vaivo mono žalžolinai, slauna gimina. O kur tavo minėlis, o kur tavo žoliasai, o kur tavo žalžolinai, slauna gimina. O kur tavo žalžolinai, slauna gimina. Vaivo mono vinėlis, vaivo mono žoliasai, vaivo mono žalžolinai, slauna gimina. Vaivo mono žalžolinai, slauna gimina. Prašom, ne bet kū, o morio undinio. Gerai.
Taigi lakiam, klakė saugo. Taigi, aišku, lakiam. Kodėl? A ne, apa. Jaunųjų sveikotos. Daug apgalai, prašau. Голда, Волга.
Dakui, dakui. Mergytės, prašom, prašom.
cukierų, va, vaikai, imkite ir daugiau cukierų. Kiek pilno, prispirkite. Va, Tai jau labai paskuo. Suai smaučiu. Plonas, ne jau noriu.
Kur motinytą sutėti? Oi, tu klevai, klevai, žolės medelį, o ne žalioji, šiam rudenėlį, o ne žalioji, šiam rudenėlį, o žaliosiu, šiam gerai, kad nakčiu
laimingai atvažiavome. Nei kokios rogonas, nei piktas žmogus nepavaišė. Jaunieji drūtai klapių žrakinti. Tai prašom visi dabar volgytų svečių. Svečių vakarieną. Už mirušą ir lėk pasijūti. Ir aukštai.
negerti? Golda, bėga! Ir išėjai
Bogaslovijam jaunuosius, pradėjusius naujų gyvenimų. Tegul jis būna skaistus, kaip šviesi saulalą. Tegul ant stovo netrūksta skalsios donalos, o aplink pečių gausios šeiminalos. Martala jaunoji, darželių rutalas ravėjai, kasalas pynai, dabar užmiršk vainiklinį, kasalas palaidus, goteristas tonas stoji, plaukelius nukirpai, tuoj tavo galvalui papuoš boltas nuo metėjų. Kad rūdorai nešios, gausi po smerčių vainikų iš 30 žvaigždėlių. Apvynėlį, apvynėlį, apvynėlį žoliasai, kai tau žolių sodino, man močiutę augino, kai tau žolių sodino, man močiutę augino, apvynėlį. Šiek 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 ši
Vaikėlį mano būdus, rodatat naujų savo gyvėjimų, negu ir Dievas jums potada. Gyvinkit sveiki, linksmi, meilai, milakit savo tavus, netingėkit dirbti, kad tai pinigų prisigvintumėt to daugiau visokios gerybos, kad susilauktumėt ir gražiai šautumėt didelį, sveikų ir grožų šeiminę augą. Ir kad nepavostumėt, nors ir kažkinto matų. Brungu šešurėlė, mėla metalą. Dakaloju, kad plačiai atvarat kiemo vartelius, priemat klatavą, mano kraitelius. Primkit ir mane į unalavį, kiek savo dukraudį. Neborkit, nekorokit, tik aš nam žingsnį mokinkit ir rodykit, matalas darbėlį. Būkit at man, kiek tikras tėvėlis. Ir tikra, motina. Martala jaunoji, mumi tėvėliai nuo mažumas, tai tiek išmokino. Sanų važoj, o jaunų šenavok. Tai būsi mum kiek tikra dukrava. Mylasma ir padasma, kad tik mūsų gyvenai išlaistumą gražių atžalalių, stiprių sūnėjų ir daigų dukrėjų. O kai mas pasakasim, kad važgi baigžiai įlytumai ir česnai nukolčiukumai. O dabar prošom par dvarėlį šviesio sekretalą. Sveikokos, šviesios suvalas! Jūma vardu! Jums to pragyvėjimo! O jums padarė! Paukštėgės malas! Paukštėgės padarės! Paukštėgės vaikėlių! Žalių žalėlių! Žemalą matinalą, negailat man skaidrių savo šarėlį. Tyra undenėlė, širdalai nuramintę, užproškusi atsigaivintę, ašaralam nuprūstę, kojėlą numazduotę. Būk mon ramintojėlą, kiek matinalą. Ir šupalas undenį
kėlis sodui užpirko. Dakui, brolali, dakui, mano vaikėlį. Vačiuta, atnešk, kas toldai jas iš mano vaikėlių, kad stalus pareidė. Širdingiausiai linkiu tėvėlį ir mokinėlį. Krikšto tėvėlį ir krikšto motinybį. Jaunesniam broliu ir sesį. Priimkit mano dovanalas. Pati audžiau, mesgiau ir pyniau. Nešiokit ir manį šenavokit. Prošom, priimkit at. Kas tą taką per dvarėlį uosi, lali žodės tai. Kas tą taką per dvarėlį uosi, lali žodės tai. Kas tą taką per dvarėlį uosi, lali žodės tai. Kas tą taką per dvarėlį uosi, lali žodės tai. Kas tą taką per dvarėlį uosi, thank you.
juostas į juostą, vis kitas ruoštas, kiekvieno juostą. Va, žiūrėkit, ruoštų ruoštai, ne per 24 valandą, ne kitaip. Bumas. Ojojo. Dar štai net į finalą mūsų namų. Net į finalą. Mėly svetėlį, prašau, ragautų, karštavotų mūsų, karvojus. Piltų alučio, nepuikavokit, prašau. Oi, geriau, geriau, gerdamas dūmo. Devyniais sūnais ir dešimtų dukterų. Nepasmarkuoti, jau esi mūsų maršalas. Muzikantai, gana liūdė, pagrokite. Я лоэсі, я лоэсі, я лоэсі, ожа в сфері.
vaisių paširdau, berželius palindama, žogilalius mindama, berželius palindama, žogilalius mindama. Nu, jeigu dabar Martalą nepralinks Marti, mes nepažinom, kuo daryti. Muzikalintai, užgrotas tokiu palinkarku.
Але до голова стала і стега, що дядя. Ar tik nebus jaunas ir pano kladalą ūsant būti? O jaunoji vieną pasivartydama su šaukos. Pažiūrė, ar atsiras jaunas į katroją platį? Pažiūrė. Jeigu nėra žinos, palėkšis negoli. Tiek pagal kokų, tiek į lopsų būtų. Nešos lapsų. Mano patėm. Ar jaunoji kartais nešluba? Muzikantai, porku!
vakarą. Nu, o tavo stalą, kad labai vikriai sukiojas. Tai aš mėsliu, kad ir su guodais, ir vas užluotu, tu tikrai spėtiniai sukiosis. Ir tavo kraičiai drožus, tai geta duotų tau visų gaspadinys. Oh!